Gerą vakarą, eteryje metas žinioms. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Pernai regione kilo mažiau gaisrų, tačiau gelbėjimo darbų apimtys išaugo daugiau nei dvigubai. Avarijoje netoli Kliaukos mirtinai sužalotas žmogus. Padėkota kalėdinės pasakos Marijampolėje kūrėjams. Magdalenos Birutės Tankūnienės gimtadienio proga kultūros centre atidaryta Dainos Maslauskaitės tapybos paroda. Praėjusiais metais regione kilo 20% mažiau gaisrų nei 2021 metais. Juose žuvo 3 žmonės. Pernai gelbėjimo darbų apimtys išaugo daugiau nei 60%. Pagrindinė gaisrų priežastis – neatsargus žmogaus elgesys su ugnimi – lemia apie 40% gaisrų. Kita – krosnių ir dūmtraukių įrengimo bei eksploatavimo taisyklių pažeidimai. Praėjusiais metais Marijampolės, Kazlų Rūdos ir Kalvarijos savivaldybėse kilo 231 gaisras, 21% mažiau nei 2021 metais. Dar viena gera tendencija – gyvenamuosiuose pastatuose gaisrų sumažėjo 25%. Pernai ugnies sukeltose nelaimėse žuvo 3 žmonės, vienu daugiau nei užpernai. Marijampolės savivaldybėje vienas žmogus, Kalvarijoje 2 žmonės. Tai čia visa tai įvyko gruodžio mėnesį, vienos savaitės laikotarpyje. Tai sakyčiau, tas mus labai suneramino, kadangi žmonės, kurie žuvo, tikrai neturėjo dūmų detektorių, kurie tikrai būtų išgelbėję jiems gyvybės. Pagrindiniai gaisrų priežastis nesikeičia daugelį metų. Tai neatsargų žmogaus elgesys su ugnimi. Tai apie 43% visų gaisrų priežasčių. Toliau vis dar pas žmonės daug kyla gaisrų dėl krosnių kaminų. Dėl krosnių kaminų eksploatacijos pažeidimų, dėl kaminų nevalymo daug. Na, aišku, džiugina tai, kad gaisrų nekilo nei vieno gaisro dėl vaikų išdykavimo su ugnimi, sumažėjo padegimų. Tai tas yra tikrai gerai. Gaisrų sumažėjimą lėmė, aš sakyčiau, daugumoje tai gyventojų sąmoningumas, nes mažiau gaisrų kilo atvirose teritorijose, vis dar daug, bet tikrai jau mažiau. Tai reiškia, kad pas mus ūkininkai geriau tvarkosi, prisižiūri savo žemės. Mūsų prevencijos pareigūnai lankosi akcijų metu gyventojų būstuose. Tai per praeitus metus buvo patikryta virš 300 būstų. Na ir 40% visų gyventojų vis dar neturi dūmų detektorių. Dūmų detektorius gali išgelbėti gyvybę ne tik pačių būsto savininkų, tačiau netgi ir kaimynų. Gaisrų metu vieną žmogų pavyko išgelbėti, 2 buvo traumuoti. Pernai smarkiai išaugo gelbėjimo darbų apimtys. Ugnegesiai gelbėtojai atliko 509 įvairius gelbėjimo darbus, 64% daugiau nei 2021 metais. Gelbėjimo operacijų metu buvo išgelbėti 7 žmonės. Pagrindiniai gelbėjimo darbai – tai pagalba kitoms tarnyboms, labai daug teko padėti medikams pandemijos metu, policijos pareigūnams daug teko padėti, na ir taip pat daug darbų turėjom transporto įvykiuose. Vakarų Europos šalyse visada gelbėjimų darbų ugnegesiai atlieka daug daugiau negu yra gaisrų. Kaip pavyzdys, praėjusiais metais gaisrų mūsų ugnegesiai užgesino 231, na, gelbėjimų darbų buvo 509 atlikti, tai tikrai žygiuojame vakarų Europos kryptimi. Siekiant išvengti skaudžių nelaimių, didelis dėmesys skiriamas prevenciniai veiklai. Pagal rezultatus matom, kad nauda tikrai yra. Prevencijos pareigūnai patikrino virš 1000 objektų. Reiškia, kur inspektuoja verslo objektus, parduotuvės, įmonės, tai virš 1000 tokių objektų patikrino. Džiugu tas, kad
tuose objektuose nekilo nei vienas gaisras. Kas svarbiausia, tai akcijos su mūsų jaunaisiais gyventojais, su mokiniais, darželinukais, tai iš viso ir pas mus lankėsi, ir akcijų metu teko susitikti su mokiniais, tai virš 1000 dalyvių dalyvavo pas mus renginiuose ir aišku gavo pamokas, gavo naudą, kaip elgti saugiai. Marijampoliečiams aišku linkėčiau saugiai gyventi šiais metais. Apsižiūrėti ne tik pas save, ar turi dūmų detektorius, bet ir pas artimuosius būtinai reikia pasižiūrėti. Toliau prisižiūrėti aplinkui, pastebėti, kas yra būtent elektros instaliacija, kokia yra krosnių būklė, ir pasižiūrėti, pasitvarkyti. Vien dėl to mes visi būsim saugesni. Šiandien tragiška avarija įvyko kelyje Vilnius Prienai Marijampolį ties Marijampolės savivaldybės Pamargių kaimu. Apie 8 valandą ryto susidūrė Lenkijos piliečio vairuojamas vilkikas Scania ir lengvasis automobilis Toyota Avensis. Pastarąjį vairavo 44 metų Tadžikistano pilietis. Lengvojo automobilio vairuotojas nuo patirtų sužalojimų ligoninėje mirė. Marijampolės kelių policijos skyriaus viršininko Rolando Gylio teigimo, pirminiais duomenimis lengvojo automobilio vairuotojas išvažiavo į priešpriešinio eismo juostą ir susidūrė su vilkiku. Dėl avarijos kelias Vilnius Prienai Marijampolėje buvo uždarytas, automobilių srautas nukreiptas per Šventragio kaimą. Šiemet Marijampolės savivaldybėje tai jau antra mirtina avarija. Visą šventinį laikotarpį Marijampolė švietė ir džiugino išpuoštomis vitrinomis, namų kiemais ir kitais akcentais. Šventėms pasibaigus, už indėlį kuriant ypatingą nuotaiką mieste, padėkota bendruomenėms, įstaigoms, organizacijoms, visiems prisidėjusiems prie išskirtinės eglučių alėjos kūrimo, taip pat kalėdinio viruso konkurso dalyviams. Spindulio kino teatre, užbaigiant šventinį sezoną, buvo sukviesti marijampoliečiai. Šventiniu laikotarpiu gausiai atsiliepia į kvietimus Marijampolėje sukurti kalėdinę pasaką. Kartu dar kartą prisiminti gražiausią metų laiką. Nuo gruodžio vidurio kvietime visus marijampoliečius papuošti mūsų kalėdinę eglučių alėją, kuri pernai buvo pirmą kartą vykdyta ir tikrai matėme, kad pasiteisino. Tai šiemet jinai buvo ženkliai didesnė, tiek ir pačių kūrėjų gausa, tiek ir lankytojų, kiek teko matyti. Poezijos parke įkurdintos 111 įspūdingai papuoštų eglučių visą šventinį laikotarpį traukė būrius marijampoliečių, taip pat ir miesto svečių, kurie žinoma grožėjosi ne tik eglučių alėja, tačiau ir šventiškai mirguliuojančių visų miestų. Mat ne ką mažiau palaikymo sulaukė ir ilgametis konkursas Kalėdinis virusas. Jau 5 kartą dabar vyko kalėdinio viruso konkursas, tokį mes kvietime įmonės, įstaigas, organizacijos, tie, kurie puošėsi savo aplinkas, siūsti nuotraukas Marijampolės savivaldybei ir kaip kasmet vyko konkursas, vyko balsavimai, na ir komisija išrinko tokius gražiausius, originaliausius papuošimus. Kalėdinio viruso konkurse šiemet dalyvavo 38 dalyviai, savo išradingumu miestą padarė dar jaukesniu, o komisija ir balsavę gyventojai išrinko meniškiausiai, originaliausiai ir išradingiausiai papuoštus objektus. Renginio metu visiems padėkota ir pasidžiaugta, kad marijampoliečiai taip noriai ir kasmet vis gausiau jungiasi bendrystei, taip išradingai ir nuoširdžiai kuria ir prisideda prie savo miesto grožio. Tai, kas šiemet buvo tas bendras vaizdas, važiuojant, einant, keliaujant po visą mūsų miestą, išties žavėjo, pakerėjo ir ypatingai buvo smagu matyti ir girdėti atsiliepimus žmonių, kurie negyvena čia vietoj, mūsų mieste ar mūsų kaimiškose vietovėse, kurios irgi puikiai puošėsi, o tie, kurie svečiai mūsų ar ypatingai iš kitų miestų atvykę, tai visada ypatingai šitus klausė, kiek čia savivaldybė įdėjo, kad šitaip pasipuošė visi visur ir kaimuose, ir mieste, ir namuose. Tai iš tiesų čia yra jūsų didžiulis nuopelnas žmonių, kurie atsiliepė į tas gražias akcijas. Geras pavyzdys, jis užkrečia, kad smagu po tom galbo, iš pradžių ir sunku kažką sugalvoti naujo, įsijungti, padaryti, bet manau, kad po to žmonės pamato, koks yra galutinis rezultatas, tas džiugina ir aišku, nori dalyvauja kitose iniciatyvose.
Visi prie šventinės nuotaikos mieste prisidėjusieji gavo padėkas, o taip pat galimybę pasižiūrėti biografinę muzikinę dramą Aš noriu šokti – Whitney Houston filmas. Žemdirbiai kviečiami dalyvauti tradicinėme susirinkime. Jame bus pristatytos pasėlių deklaravimo naujovės, aptarti kiti aktualūs klausimai. Susirinkimas vyks sausio 11 dieną 10 valandą Marijampolės savivaldybės administracijos pirmo aukšto salėje. Vyksta balsavimas geriausių praėjusių metų Marijampolės savivaldybės sportininkų rinkimuose. Nugalėtojus galima rinkti šiose nominacijose. Olimpinės sporto šakos metų sportininkas top 10, neolimpinės sporto šakos metų sportininkas top 5, metų sporto treneris, sporto renginys, sporto komanda arba klubas, speciali nominacija metų proveržis, populiariausias metų sportininkas. Balsuoti galima internete iki sausio 11 dienos 9 valandos. Viešai svarstyti pateiktas Marijampolės savivaldybės 2023 metų biudžeto projektas. Su juo galima susipažinti Marijampolės savivaldybės interneto svetainėje ir savivaldybės administracijos finansų ir strateginio planavimo skyriuje. Marijampoliečiai kviečiami teikti pastabas ir pasiūlymus. Kultūros centre tradiciškai paminėtas mecenatės Magdalenos Birutės Stankūnienės gimtadienis. Gražia dovana tapo jos vardo galerijoje pristatyta Dainos Maslauskaitės tapybos paroda Šviesos misterija. Tai abstrakcijų ciklai, įtraukiantys į amžiną žmonijos kelionę šviesos link. Kultūros centre jau daug metų gyvuoja tradicija simboliškai paminėti mecenatės Magdalenos Birutės Stankūnienės gimtadienį, susirenkant jos vardo galerijoje. Šie metai neišimtis. Nuo 2006 metų kiekvienais metais sausio 5, o kartais 6 dieną mes visada minim Magdalenos Birutės Stankūnienės gimtadienį. Nes ji, kai tik rūmai atsidarė, žengė pirmuosius žingsnius atskridus iš Čikagos ir pasakė, čia turi būti profesionalaus meno galerija. Ji iš karto pravedė savo mecenatystės paskirtus pinigus 100 000 litų. Deja, 2017-aisiais Magdalena Birutė Stankūnienė mirė, tačiau jos indėlis į kultūrą Marijampolėje nemarus. Josios čia įleistos šaknys yra labai labai kilios. Ir ne tik tai, kad čia yra rūmuose pilna jos kūrybos, kad ir jos valia yra dvi veikiančios profesionalos meno galerijos, kad koridoriuose irgi gali užtikti jos kolekcijos darbų, kad saugyklose yra per 200 jos kūrinių. Magdalenos Birutės Stankūnienės galerijoje profesionalaus meno parodos nuolat keičia vieną kitą, o dabar, minint 98-ąjį mecenatės gimtadienį, čia pristatyta tapytojos Dainos Maslauskaitės slide darbų paroda Šviesos misterija. Parodoje eksponuojama keletas didžiaformačių figuratyvinės stilistikos darbų ir trys abstrakcijų ciklai. Šviesos ir tamsos genezė. Būtent žmogaus gyvenime, taip visos žmonijos mastu. Pirmas ciklas tai sukurtas pagal žinias ir Vykovo Bethoveno simfonijas. Kiekvienas paveikslas skirtas vis kitai simfonijai. Būtent čia yra pagrindinė tema, būtent transformacija žmonijos ir kaip evoliucionuoja būtent iš tamsos per tamsą, per tas įvairias kliūtis, kurias žmonija išgyvena ir kaip jinai sugeba tas savo dvasios jėgą atsitiesti ir evoliucionuojančiai augti. Antras ciklas toks daugiau paslaptingesnis, jisai gimęs vien tik tais iš tų tikrai tokių šviesių vibracijų stengiantis, kuo labiau išsigryninti savo vidinę savastį.
Trečias ciklas yra gimęs karo įvykių Ukrainoje fone. Autoriai sako, šiuose paveiksluose išlipo iš savo komforto zonos ir spalvų ekspresija čia leidžia daug ką atpažinti. Pagrindinis klausimas, ką su mumis daro pasaulis, kas mumyse vyksta, kai vyksta šie įvykiai, kas vyksta žmonėse ir kas užgimsta nauja, kokius mes atsakymus savyje surandame. Figuratyviniuose darbuose aš atsiremiau daugiau tokią klasicistinę tradiciją ir pasiremdama tais klasicizmus, sakykime, opozicinė prasme, tais ruožais sukūrė šios darbus. Jie visi skirti tokiai temai kaip dvasinis atgimimas, paliečiantis mūsų kasdienybę. Autorė kviečia lankytojus kiekvieną paveikslą išgyventi, išgirsti muziką, surasti atsaką savyje. Pagrindinė žinutė būtų, tai atsigręš, atsigręš į save, į savo sielą, į savo dvasinį pasaulį. Parodą Šviesos misterija Magdalenos Birutės Tankūnienės galerijoje aplankyti galima iki vasario 6-osios. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Gražaus jums vakaro. Sudie.